rinkti. Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta prezidento rinkimams. Laida parengta Žinių radijo iniciatyva. Sveiki, Žinių radijo klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Kaip ir kiekvieną antradienį, tęsiam pažintį su kandidatais į prezidentus. Pirmoje dalyje su kandidatu aptariam jo vizijas Lietuvai. Tuomet žaibo klausimų turnyro metu bandom išsiaiškinti vertybinės kandidato nuostatas. Ir galiausiai užduosime jūsų klausytojai klausimus, kuriuos jau dabar galite rašyti Žinių radijo programėlę. Na, o šiandien studijoje viešis save išsikėlęs kandidatas Gintautas Kniukšta. Labą dieną. Sveiki, sveiki, garbus Žinių radijo klausytojai. Nuo užsienio politikos mes pradedam, tai aš iš karto ir klausiu, ką jūs norėtumėte užsienio politikoje Lietuvos pakeisti, jeigu taptumėt prezidentu? Na, pirmiausiai, Lietuvos saugumas. Lietuvos žmonių saugumas, ypač dabar, kai aišku, kad Rusijos prezidentas Putinas šeimininkaus tikrai iki 30-ųjų metų ir mes turėtumėm turėti labai rimtą strategiją, kaip mums elgtis šito karo, kuris vyksta Ukrainoje, metu. Manyčiau, kad naujojo prezidento pirmasis uždavinys būtų, tai yra, kad kreiptis kartu galbūt su Lenkija, su Estija, Latvija į kitas NATO valstybės, kad Lietuva gautų specialų statusą. Nes tai yra mūsų šalis, sienos šalis, kuri riboja su Baltarusija, su Rusija. Kodėl aš tai kalbu? Todėl, kad tai yra na, praktiškai vienas iš pagrindinių uždavinių. Nes mes iki šiol, jeigu kalbėt apie kitus dalykus, pavyzdžiui, kaip mes esam šiandien pasiruošę, mes iš tikrųjų esam labai silpnai pasiruošę tam karui. Ir be abejo, kitas dalykas, kad mes turime pasiekti trišalės galbūt, galbūt dvišalės sutartis su ta pačia Lenkija, ar su Prancūzija, ar su kitom valstybėm, kad penktas NATO straipsnis lyg ir pasako, bus užpulta viena šalis, ginsim kartu, bet tai gali, na, pavyzdžiui, kaip Amerikos kongresas, gali praeit porą savaičių, o tuo tarpu visa mūsų šalies teritorija gali būti užimta. Todėl, jeigu mes turėtumėm sutartį su Lenkija, su kitom vakarų valstybėm, tai iš karto įvykus tam tikram puolimui iš karto būtų atsakas tą pačią dieną. Nes per dvi savaitės, sutikite, iš tikrųjų mūsų šalis būtų užimta. Tai specialus statusas, dar šiek tiek paplėtokit, ką jūs čia turėtų omeny. Kad Lietuva turėtų gauti didžiulę paramą visų pirma sienų apsaugai. Kad Lietuva neturėtų diskutuoti tiek ilgai ar reikalinga Vokietijos brigada. Kad Lietuvoje būtų suteltos pagrindinės pajėgos, kurios leistų iš tikrųjų priimti atitinkamus sprendimus. Šiandien Lietuva tokio statuso neturi. Yra bendro pobūdžio, yra bendri pobūdžio kalbėjimai, bet tokio statuso tikrai neturi. Nes prisiminkime antrąjį pasaulinį karą, juk NATO nebuvo, bet buvo sutartis tarp Prancūzijos, Lenkijos ir kai vokiečiai užpuolė Lenkiją, iš karto jis buvo paskelbta, kad tai antrasis pasaulinis karas. Tai vadinasi, mes turime nekalbėti, kad Lenkai mūsų negins. Tai yra iš vis, aš nesuprantu kai kurių politikų pasakymų, kaip galima šitaip sakyti. Net patys Lenkai, aš pačią pirmą dieną, kai prasidėjo krizė pasienyje, kai Lenkai nebenorėjo praleisti mūsų sunkvežimų, tikrino, ar mes nevežam rusiškų grūdų ir kitų, galbūt ukrainietiškų, tai sakė, mes nesuprantam, kodėl jūs lietuviai kalba tai, kas yra netiesa, mes ginsimės visi kartu. Na ir pagrindinis dar dalykas, apie kurį mažai kalba ir galbūt jie žino, bet nepasako visuomeniai, kad jūs tikrai būkit saugus, mes žinom situaciją, kokia yra su Valkų koridoriuje. Tai manęs Lenka irgi klausė, sako, ką jūs darysit, jeigu Rusai iš karto žims su Valkų koridoriuje, kuris iš karto atskiria mus Baltijos valstybės, Norvegija, Švedija, nuo pagrindinių vartų į vakarus. Ką jūs darysit? Ir čia turėtų būti irgi NATO vienas iš pagrindinių klausimų, ką iš tikrųjų dabar šiandien reikia padaryti. Ir tas karas, kuris kartais, kai parašau socialiniuose tinkluose,
nekurstykit karo, nebijokit karo. Kiti siunčia taikos balandžius, tarkime, nenoriu konkrečių pavardžių kandidatų minėti, sako, mes nuvažiuosim į Rusiją, susitarsim su Putinu. Klausykit, nu kam jūs mulkinat savo tautos žmonės? Nu kaip galima su žmogžudžiu susitarti, su žmogum, kuris žudo vaikus, moteris? Ir dar jūs sakot, važiuosim į Maskvą, mes susitarsim. Mes negalim nei truputėlį nukrypti nuo to, NATO, nuo Europos Sąjungos kurso. Ir iš tikrųjų, aš manau, kad dabartinė valdžia nusipelno labai didelės kritikos, ypač pastarį savaitgalį, kai atsistatydina krašto apsaugos ministras, kuris lemena apie kažkokius milijonus, kuris pats turėjo prižiūrėti, 3 milijardai iškyla į paviršių, ar juos gerai panaudojo. Aš važiuoju į kaimą, sako, klausykit, Gintautai, sako, nebeduosiu aš tai valstybei pinigų, sako, aš tikrai viską daro, kad valstybė nutolintų žmonės nuo to, kad sutelkt jėgas. Na, pavyzdžiui, sako, pasimsiu medžioklinį šaudą ir einu į mišką ir apginsiu savo šeimą. Nes iš tikrųjų, pats prezidentas, kaip elgiasi? Ministras jam pasako informaciją, kad, na, yra didžiulė korupcija krašto apsaugos sistemai, kad kažkur panaudoti blogai 3 milijardai. Ką jisai daro? Jis važiuoja į Kauną susitikti su ponu Rusakevičiu, tai yra Seimo narių, yra apkalba tam tikros bendruomenės problemas. Nu, tai iš tikrųjų, jis turėjo tą pačią dieną kreiptis į tautą, pasakykit, būkit ramus, krašto apsaugos ministerija veikia, ministras dirba ir panašiai. Tik tai pirmadienį Šimonytė išėjo, maždaug nieko tokio neįvyko. Bet palaukit, liko 9 mėnesiai ir keisti arklius dabar, va, kai čia į tokias šalies situacija yra labai geopolitinė įtempta, na, tikrai net kalbos nėra, kad prezidentas šiuo atžvilgiu pasielgė. Na, labai nevalstybiškai, negalvojantis apie žmonės. Tik taip patikslinsiu su ponu Raskevičium. Raskevičium, taip. Yra kandidatų, kurie sako, kad reikia šiek tiek pakeisti požiūrį į teisės viršenybę. Lietuva turi stovėti, na, Lietuvos teisę aukščiau Europos Sąjungos. Lietuva, pasak jų, turėtų būti labiau panašiai Dudos Lenkija ar Orbano Vengrija. Koks jūsų čia įspūdis? Jūs kažkaip keistumėt santykį su Europos Sąjunga ar ne? Na, iš tikrųjų, neturėtumėm būti uzurpuota valstybė, neturinti savo tautos interesai, turėtų būti aukščiau Europos Sąjungos interesų ir aš tikrai nesutikčiau, kad būtų Europos Sąjungos viršenybė. Aš kaip šalies vadovas tikrai šito nedaleičiau, bet kitas dalykas, kad mes iš tos Europos Sąjungos turėtumėm labai daug gerų patirčių perimti, visų pirma gamtosauga, švietimas, kad mes pagaliau pasiektumėm tos reformos pabaigą švietimo, kad mūsų moksleiviai baigę gimnazijas, vidurinės mokyklas turėtų tiek pat žinių, tokias pat galimybės studijuoti vakarų Europoje, kitose pasaulio šalyse. Čia yra viskas gerai, dabar dėl to, ar tikrai, tai praktiškai tada nieko nesiskiria nuo Tarybų Sąjungos, kur buvo Tarybų Sąjungos viršenybė ir mes buvom tiesiog okupuoti, tai aš tikrai su mano tauta, mano valstybė, kuriai aš atstovauju, tikrai bus laisva ir turės savo kultūrą, savo tradicijos, savo papročius ir Lietuvos Respublikos konstitucija bus pagrindinis įstatymas, kuria turėtų vadovautis žmonės. Kokios jūs nuomonės laikotės Palestinos ir Izraelio klausimų? Na, iš tikrųjų, čia yra labai skaudi tema, čia daug išsakyta kritikos Izraelio atžvilgiu. Aš manyčiau, kad vis dėlto aš būčiau Izraelio pusėje ir aš kaip valstybės vadovas vis dėlto rodyčiau pavyzdį kitoms Europos valstybėms, ypač kur daug gyvena žydų tautybės žmonių. Pats skriščiau į Tel Avivą, kalbėčiausi su politikais, ką galima padaryti ir kaip galima sureguliuoti šitą skaudų konfliktą. Nes kol kas, kaip matome, tiek Rusijos su Ukraina karas, tiek Izraelio-Palestinos karas yra tarsi paliktas jų pačių tų valstybių. Mes tik tai komentuojam, bet absoliučiai nerodom jokios iniciatyvos, kad
ta problema būtų išspręsta. Čia neužtenka popiežiaus žodžių, čia neužtenka gražių žodžių. Juk prisiminkim, kaip buvo Krymas okupuotas. Jeigu tuomet vakarų valstybės būtų aiškiai pasakiusi, Rusija turi sustoti, Rusija turi pasitraukti iš Krymo, šiandien mes tokios situacijos neturėjom. Bet buvo tik tai gražų žodžiai, tos pačios Vokietijos kanclerės Merkel žodžiai. Na, nieko čia tokio neįvyko, čia galbūt ta, dar atsirado ir Lietuvoje tokių draugų, kurie pradėjo įrodinėti, kad čia tikrai Rusijos teritorija kažkada buvo ir panašiai. Ta pat panaši mintis buvo ir vakarų valstybės, juk daugelis sako, tai čia jų reikalas, tegu jie, mums tai jokio skirtumo nėra. O skirtumas tas šiandien, kad žudomi žmonės, vyksta karas. Dėl Palestinos ir Izraelio tikrai turbūt daug kas sutiktų, kad mes tik tai komentuojam. Čia dar aišku yra klausimas, kiek čia Lietuvai reikėtų kištis būtent į šitą karą. Ne, tiesiog parodyti poziciją, prezidentas turi valstybės, ypač čia, žinant, kokios čia yra žydų tautybės tradicijos Lietuvoje. Jeigu čia žydai atvažiuoja žaisti krepšinį, jeigu čia na, yra labai gilios tradicijos ir mes su šita tauta, nu, turim tai tautai padėti išgyventi šitą sunkmetį ir tikrai padėti kviečiant ir pasaulio lyderius kitom akim žvelgti tą problemą. O dėl kito karo, dėl Ukrainoje vykstančio karo, tai panašu, kad mes tikrai lyderystės bandome imtis ir tikrai daug kalbam. Tai ar čia mes tik tai komentuojam ar na, darom kažkokius veiksmus, kaip jūs manot? Aš manyčiau, kad labai mažai darom. Na, tie parodomieji pono Nausėdos vizitai, arba ministrų Gabrieliaus Landsbergio į Ukrainą užsidėti liemenę, pastovėti priešakinėse linijose, nusifilmuoti ir vėl grįžti į Lietuvą, arba pakviesti poną Zelenskį, paspausti ranką ir panašiai. Tai aš manyčiau, kad prezidentas visų pirma turėtų tapti tą ašim Europos Sąjungos, NATO valstybių, na, pavyzdžiui, su latviais, estais, lenkais. Taigi kiekvieną gali savaitgalį susitikti ir aptariam, kokia situacija šiandien yra Ukrainai. Jeigu mes sutarėm, einam pas vokiečius, einam pas belgus, pas prancūzus, kalbamės, ką galim padaryti. Na ir patys tie vakarų Europos valstybių lyderiai. Atsimenat, jie susirinko vienam susitikime baltais baltiniais, na, sakom, na, va, mes čia nešam taiką. Iš tikrųjų, net keista girdėti, pavyzdžiui, apie mūsų sąjungus Amerikoje, kad iki šiol negali apsispręsti dėl tos paramos, kad netgi kandidatai leidžia savo pasakyti, kad jie, na nesikiš į tą karą ar dar panašiai. Tai iš tikrųjų, o Lietuva tai yra, kaip čia ir mūsų šaknis, gi mes kažkada keliavom prie Juodosios jūros. Žinot, įdomus dalykas, aš kai buvau studentas, aš Kijeve vienam kalnelį tokį paminklą radau. Ten buvo parašyta rusiškai. Tai išvertus buvo taip, apsaugok mūsų viešpatie nuo bado, maro ir lietuvių. Tai kokia mūsų istorija? Tai rodo, kad mes iš tikrųjų labai daug turime to ukrainietiško ir ukrainiečiai turi daug to lietuviško, kad mes tikrai negalime abejingi ir mes turim tikrai tapti lyderiais. Tikrai maža valstybė turėtų tapti lyderiais ir nebijoti, kad Lietuva įsivels į karą. Lietuva neįsivels į karą, mes patys puikiai suprantam, kad tik tai kalbėdami, tik tai veikdami kartu su Europos Sąjunga, su NATO valstybėmis mes būsim stiprus. Tai jūs pritartumėt Lietuvos karių siuntimui į karą Ukrainoje ir ne? Čia pono Makrono mintis. Pono Makrono, bet panašu, kad... Ir dabar užduokim savo klausimą, kas įvyktų, jeigu prancūzai siunčia vokiečiai, savo karius Lietuva siunčia ir ką į tai atsako Rusija, ką į tai atsako ponas Putinas, kuris dabar atvirai sako ir gazdina mus didžiasias Europos Sąjungos valstybės branduliniu karu. Tai ar galima... Mes veliamės tada į tiesioginį konfliktą. Gal turbūt reikėtų sustoti ir nesisvaidyti tokiais pareiškimais, nes tai iš tikrųjų, na, aš suprantu, pono Makrono labai populiaru, ar prancūzų batalionas nuvažiuos ir kažką ten nugalės, kažkurią sieną apsaugot. Ne, tai yra ne bendra politika. Turi bendra būti Europos Sąjungos ir dar kartą pavyzdžiui, NATO valstybių politika Ukrainos atveju. O Lietuva turėtų rodyti lyderystę, o ne tik tai rankas spausti ir pozuoti pirmose puslapiuose. Bet tuomet ne visai aišku, nes jūs kalbate apie tai, kad mes tik komentuojam tą karą Ukrainoje, bet štai kai atsiranda tokie jau drąsūs labai siūlymai siųsti karius, tai jūs sakot, ne, nereikia, nes įsivelsim į karą. Taip, dabar ko trūks ukrainiečiai? Ar jie prašo mūsų karių? Jie neprašo. Ko jie prašo? Jie prašo ginklų, jie prašo dronų. Tai padėkim šitą paramą, skirkim papildomas lėšas ginklam įsigyti. Kai jie sakys, mes jau nebeapsiginam, tada bus kitas sprendimas. Dabar mes tarsi, na, rodo, norim tapti didvyriais, čia didvyrių nereikia, čia yra gyvybės.
Kinijos ir Taivano dar klausimą palieskim, kaip jūs šią situaciją reaguotumėt ir, pavyzdžiui, ar reikėtų Lietuvai nutraukti užmegztus ryšius su Taivanu, ar mes čia per daug pripykdėm Kiniją, ar dabar palikti viską taip, kaip yra, nu, toks atrodytų, tarsi normalizavosi kažkiek tas santykiai su Kinija ir su Taivanu, šiek tiek turim tos užmegztus santykius. Žinot, aš prisiminiau Jungtinių tautų forumą Romoje ir man ten kaip Seimo kaimo reikalų komitetui pirmininkui buvo suteikta teisė kalbėti Afrikos valstybių vadovams ir ta kalba turėjo būti vienos minutės ir aš pasakiau, na kaip jūs šitaip galit ramiai žiūrėti, kai Afrikoje žmonės badauja, miršta dėl vandens stygiaus ir tie Afrikos valstybių vadovai man pradėjo ploti. Iš tikrųjų, aš sakyčiau, na taip, nu, padėkim toms tautoms. Taivanas, puiku, mes rodom draugiškai, vadinkim draugiškai valstybei, bet kodėl mes gadinam santykius su Kinija? Su Kinija, su valstybe, kur mes turime tam tikrų pirmiausiai verslo interesų. Mes galim kalbėti, kad ta Kinija bloga valstybė, kad ten komunistai, kad ten visos valstybinės įmonės, kad žvalgyba Lietuvoje veikia, bet mes pirmiausiai žiūrėkime savo interesų, ką mes galim Kinijoje parduoti, ir ką galim išvežti, ir ką mes galim iš Kinijos atsivežti, ir pačią tą Kinijos ekonomiką, gal dalelę galime kažkokių investicijų pritraukti. Aš nežinau, ir atsakymo nerandu. Blogai, nes Kinija komunistinė, tai vadinasi, nieko nebegalim. Na, pasaulis taip suskirstytas. Mes nepakeisim dabar šiandien, šiuo metu, Kinijos valdžios. Jūsų nuomonė, koks turėtų būti procentas skiriamas gynybai nuo BVP? Na, aš iš tikrųjų esu, kad mes rodytumėm pavyzdį ir dabar galima minėti daugelį valstybių, kurios vėluoja. Lietuva kalba 3%, jeigu yra galimybė, skirkim ir daugiau. Bet kitas dalykas, kaip mes dabar vat svarstome, iš ko tuos pinigus paimti. Na, pavyzdžiui, pridėtinės vertės mokestis. Dar 1%. Ponas Kubilius žadėjo, kad po krizės bus 18, bet šiandien jis yra 21. Tai dar 22 bus jau. 23. Aha, tai šiek tiek surinkti. Aš klausausi finansų ministrės. Aha, pelno mokestį padidinam 2%, iš karto 200 milijonų atsiranda. Aha, tai galim ir smulkius verslininkus tada priversti atsisakyti visokių patentų, tegu įtarbina darbinius santykius, moka sodrai, moka normalius mokesčius ir tu klausykit, tai jūs naikinat viską, jūs naikinat ne tik smulkų vidutinį verslą, jūs naikinat pasitikėjimo valstybę. Kaip reikia, daug yra, pavyzdžiui, ponas Dargis, vienas iš statybos į verslo, na, iš tikrųjų, aš nenoriu kalbėti apie mūsų korupciją, kiek mes nesurenkam, kiek yra šešėlyje mūsų pinigų, bet iš tikrųjų tai turėtų būti valdžios pamatuoti sprendimą ir kartu su visuomenį diskutuoti, kaip tuos 3% bendro vidinio produkto pasiekti, kad krašto apsaugai būtų skirta. Ar dar vienas įdomus, kadangi labai prie širdies yra žemės ūkio reikalai. Žemės ūkio produkcija 3,6 bendro vidinio produkto pagamina. O prezidentas, kai buvo streikas, net neatėjo pereiti Gedimino prospektą, paspausti jiems ranką, paklausti Jonai, Petrai, kaip tu gyveni, kodėl tos karves išvežė. Bet skaičiai rodo, kad iš tikrųjų mes galim būti tikrų žemės ūkio kraštu. Ir tie patys lenkai, kuriuos kaltinam, kad jie perka lietuvių karves. Na, jie nesupranta, tai jūs patys tarkitės viduje, jūs galvokite, kaip tą produkciją pagaminti, perdėti ir panašiai. Vienas tik tai skaičius. Aš buvau kadencijoje, kuri buvo 2004 metais. Aš baigiau kadenciją 2004 metais, karvių laikytojų skaičius buvo 216 tūkstančių. Šiandien 21 tūkstantis. Tai kur dingo tos pievos, kur dingo tos karvis ir kodėl tiek daug žmonių skausmo, kad na, valdžia visiškai apleidomus. Kodėl nėra paramos, kodėl nėra kooperacijos. Čia yra labai daug klausimų, kuriuos norėčiau kalbėti. Ir jeigu būtų mano galimybė vadovauti prezidentui, kuris, na, liktai atsakingas už užsienio politiką, bet mes paskaitykime. Prezidentas yra Lietuvos Respublikos vadovas. Jis negali atskirti vidaus aktualijų. Kitas dalykas, kad iš tikrųjų įstatyme yra numatyta viena, bet yra kalbėjimas. Kalbėjimas su žmonėm, kalbėjimas su vyriausybė. Jeigu ponas Nausėda, kur nuo prezidentūros iki užsienio reikalų ministerijos yra 15 minučių kelių, jie susirašinėja laiškais. Ir žiniasklaida praneša įvykis Lietuvoj, jie pagaliau susitiks. Tai palaukit, tai kas čia vyksta? Kitas dalykas, valstybės aparatas. Kiek mes valstybės aparato išpučiam? Va štai, kur yra dar bendro produkto nereikia per mokesčius, reikia valstybės aparatą peržiūrėti. Vieną žmogų prezidentą, pabrėžiu,
prižiūri, saugo 170 žmonių. Per mėnesį jų vidutinis atlyginimas yra 2,7 tūkstančio eurų. Per mėnesį iš valstybės biudžeto prezidento armijai reikia paimti beveik 500 000 eurų. Paskaičiuokim per eurų, kiek galima ukrainiečiam pripirkti ginklų už tą 500 000 eurų. Paimkim kitas valstybinės institucijas. Žmonių skaičius sumažėjo. Išvažiavo labai daug piliečių. Iš tikrųjų nėra toks, koks buvo. Bet ministerijos etatai tai pučiasi. Paskui galvoja, kaip tos etatus dar panaudoti, kaip užpildyti, nebūtais baudžiamosios bylos kelia, kad švaistum biudžeto pinigai. Lėšų, resursų yra. Ir prezidentas negali būti abejingas tai, kas vyksta jo valstybėje. Na štai jūs prie gynybos finansavimo modelio, galbūt reikėtų tiesiog prezidentui atsisakyti tuomet savo saugančių asmenų šitų daugiau negu 100 tokią pavyzdžių. Aš nežinau, bet iš tikrųjų tai yra didžiulis biudžetas skiriamas vieno žmogaus aptarnavimui. Tai jeigu būtų prezidentas parodytų pavyzdžiui, sakyt, iš tikrųjų aš atleidžiu 100 savo žmonių, nes pavyzdžiui, kokie tie žmonės, pavyzdžiui, regionai, viena iš skaudžiausių yra prezidentų turėtų būti prie to regionai, viešpatie mano, nyksta kolegijos, dabar Alytaus kolegija sunaikino, perkelė į Kauną, liks tik tai filialas, kas rūpinasi, ar prezidento įdomu, neįdomu, neturi nei žemės ūkio patarėjų, nei regionų grupės vystymo patarėjų, yra tik tai, aš jau nenoriu komentuoti, čia yra jau valia kokius patarėjus, bet kai pradeda kalbėti, kad prezidentas turi vyresniojo brolio statusą, tai tada atsiprašau. Tai, turi žinos, žmonės, tikrai, kurie kalba apie žemės ūkį, Jarekas Neverovičius yra vienas iš jų patarėjų. Taip, bet jis yra energetikos buvęs ministras. Buvęs energetikos ministras, ir kuris rūpinas ir miškais, ir gamtosaugai ir panašiai. Aš kaip Sąjūdžio Lietuvos miškus pirmininkas, kur labai daug atidaviau jėgų, iš tikrųjų mūsų sąjūdis pripažino ir privertė konstitucinį teismą priimti nutarimą, kad šita reforma miškų yra neteisėta. Mes apribojom, kad užsieniečiam nebebūtų pardavinėjami miškai tiek, kiek jie nori, iki 1,5 tūkstančio hektarų. Seimas 85 balsų persvarą priėmė šį įstatymą, tačiau šitas įstatymas nukeliauja pas poną prezidentą ir jisai vetuoja šį įstatymą. 47 straipsnis konstitucijos parašyta, Lietuvos miškai yra mūsų valstybės nusavybė. Vetuoja todėl, kad Švedijos ambasada jam daro spaudimą. Kad girdi Švedijos verslininkai, konkrečiai IKEA, bus sumažinti pirkimą ir miško įsigijimą. Dvi minutės dar turime, būtinai noriu apie teisingumą jūsų dar paklausti, nes irgi itin svarbi tema prezidentui. Kokių pokyčių jūs teisiniai sistemų imtumėtės, jeigu taptumėt prezidentu? Na, iš tikrųjų, Lietuva šitoj srity turi iš esmės daryti aiškius sprendimus ir tą turėtų tikrai rodyti šalies prezidentas. Nes teisėjai, prokurorai yra prezidento skiriami. Ar prezidentas turi teisę kištis į teismų darbą? Ne. Teismai veikia atskirai. Bet ar prezidentas negali pasikviesti, jeigu paskyri vieną teisėją ir sako, šitoj byloj priimk vieną sprendimą, kitoj byloj kitą sprendimą. Viktoro Uspaskicho, žinomo politiko atvejis. Milijonai litų nesumokėti valstybės biudžetą. Išvaistyta. Pirmos apylinkės teismas jį nuteisė kalėti 4 metus. Bet Uspaskis nepasiduoda, surengia mitingą Vilniuje ir ponė Grybauskaitė įsigasta. Tiesiog teismai atsitraukė, jį nubaudžia tik tai bauda, o po to Lietuvos gyventojai dar 2 kartus išrenka į Europos parlamentą. Teisėjai ir prokurorai turi būti renkami. Turi būti prisiekiųjų teismas. Ir iš tikrųjų, jeigu mano kaip prezidento nuostata būtų, kad senaties termino šitie padaryti nusikaltimai gamtai, valstybei, pasižiūrėkime, kas darosi su miškais, kaip jie yra kertami, kaip yra meluojama į akis, kad prieaugis yra, kad mes miškų nenaikinam, iš tikrųjų nėra jokių paskaičiavimų. Jeigu mes kertam miškus per paukščių perėjimą, kertam saugomas teritorijas, atrodo, protų nesuvokiama, kad mes galėtumėm džiaugtis visi tais rekreaciniais miškais. Ne, mes tiesiog kaip barbarai paskutiniai naikinam savo turtą ir... Ir prezidentas tyli, ar jūs girdėjot pono Nausėdos nors kartą pasakyti, sustokit, aš važiuoju per Labanoro gyrę, sustokit, va prezidentas atvažiavo, nors 3 dienas nebekirskit. Bet ne, mes kertam ir vežam apvalę medieną. Pabrėžiu, apvalę medieną, ne apdirbti, ne gaminius. Mes tiesiog išvežam savo
svetur už tai, kad kažkas gerai uždirba. Trumpą pertrauką padarom, tuoj pratęsim. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta prezidento rinkimams. Laida parengta Žinių radio iniciatyva. Save išsikėlęs kandidatas Gintautas Jakštas šiandieną, Gintautas Kniukšta, atsiprašau, šiandieną studijoje su ministru šiek tiek sumaišiau. Žaibo klausimų turnyrą mes dabar pažaisime. Aš jūsų paklausiu čia poros klausimų ir paprašysiu tiesiog greito atsakymo. Tai kuris prezidentas šalies buvo geresnis, Grybauskaitė ar Adamkus? Grybauskaitė. Kasčiūnas ar Anušauskas? Anušauskas. Ar šiuo metu turime kreipti dėmesį į klimato kaitos padarinius? Turėtumėm. Privalome. Ar reikia labiau apmokestinti turtingiausių šalies gyventojus? Nereikia, nes vis tiek nuslėps ir reikia skatinti sąžiningai mokėti mokesčius. Ar Europos Sąjunga turėtų turėti savo kariuomenę? Na, manau, kad ne. Pasirinkit vieną partiją, Nacionalinis susivienijimas ar Laisvės partija? Nacionalinis susivienimas. Jei reiktų pasirinkti vieną, ar dekriminalizuotumėt mažo kiekio marihuaną, ar patvirtintumėt civilinės sąjungos įstatymą? Ne. Dėl narkotikų atsakymas aiškus. Dėl civilinės sąjungos iš tikrųjų labai gaila, kad mes esam parlamentinė valstybė, kad 141 Seimo narys nesusitarė, ką iš tikrųjų darysiu šito įstatymą. Na, ponas Gentvilas, turiu omeny, Eugenijus Gentvilas, moka pažerti kritikus visiems. Pats yra šito įstatymo iniciatorius. Tai surinkit visas pusės, darykit komitetuose klausimus ir priimkite. Dabar, kai šalyje yra tokia įtempta situacija, kai vyksta karas, mes turim klausytis nuolato šitos problemos. Palaukit, ar prezidentas turi žinoti tą, ką daro Seimas? Na, apsispręskite, o kai jau ateis įstatymas ant mano stalo ir jeigu jisai apibrėž turtinius santykius, tai be abejo, jeigu nebus pažeista konstitucija, kas liečia mūsų šeimos sąjungą, kaip jinai yra sudaroma, tuomet aš pasirašysiu tą įstatymą. Kur vyktumėt pirmojo vizito? Be abejo, į Lenkiją. Socialinėje ir ekonominėje teorijoje esate kairysis ar dešinysis? Šiaip aš esu per, galbūt, centro kairysis. Aš labiau esu tų žmonių pusėje, kuriems reikia socialinės paramos, kad mes gyvenam aršaus kapitalizmo sąlygomis, bet ne visi žmonės sugeba, gali ir iš tikrųjų reikia padėti tiem žmonėm, ypač smulkiajam verslui, atleisti nuo mokesčių pirmais metais, padėti apskaitą tvarkyti. Na, dabargi mūsų represinės tos institucijos tikrai elgiasi barbariškai. Na, pavyzdžiui, dirba vienas žmogus. Ir jisai negali sodrai laiku sumokėti mokesčių, nu, tarkim, 200 eurų. Jam tie pinigai yra reikalingi, jis neturi ką valgyti, bet sodra užblokuoja sąskaitą ir paskui atskaičiuoja. Tai čia yra valstybės požiūris. Valstybė neturi sukūrusi, na, tokio, kaip pasakyti, požiūrio į tą mūsų teisingumą. Ir čia kairys ar dešinys, dabar jos tos partijos iš, apskritai žmonės nebeskiria, kokios vertybės jas deklaruoja. Paimkime atskiras politinės partijas, praktiškai, kai ateini valdžią, nieko nesiskiria. Ar Seimo nariai, prezidentas ar premjeras turėtų įsiklausyti tai, ką sako apie vieną ar kitą politinį procesą bažnyčią? Bažnyčia yra atskirta nuo valstybės. Bažnyčia neturėtų kištis į valstybės valdymą, į valstybės reikalus, bet bažnyčia daro labai daug gerų dalykų. Na, paskaitykim tuos pačius įsakymus. Nevok, nežudyk. Pagaliau žmogus ateina į bažnyčią, atlieka išpažinti. Kaip sakoma, tampa sveikesnis psichologiškai. Tai aš vis dėlto labai gerbčiau ir skatinčiau mūsų garbius kunigus, mūsų garbius dvasininkus kalbėti ir sakyti šiandien žmonėms, kad, na, lietuviai, mieli broliai, sustokite, einam labai ne tuo keliu, kartais iš tikrųjų patys matom, kaip pinigų kultas mus šiandien valdo. Tradicinis šios laidos klausimas, geriausias šios kadencijos ministras, kas geriausiai dirbo? Žinot, galiu pasakyti, kas blogiausiai. Vėliau bus šitas klausimas, dar pasakykit, kas geriausiai. Šiaip, jeigu žiūrėti pagal biudžetą, 10 milijardų mes šiais metais skiriame socialiniai apsaugai.
Iš tikrųjų, labai gerai, kad mes, valstybės politika turi būti padėti neįgaliems, žmonėms sergantiems, galvoti apie senelius, kaip pagelbėti, kaip globos namus išplėsti, kaip priežiūrą sutvarkyti. Ir iš tikrųjų, aš vis dėlto atiduočiau pliusą Žemaitei, kraštietei Navickienei, kuri, manau, atlieka savo pareigas. Na, geriausiai iš visų ministrų. Ir tas klausimas, kurio norėjot, tai blogiausiai dirbęs ministras. Aš nesuprantu, kaip prezidentas paskyrė žemės ūkio ministru poną Navicką. Ponas Navickas pareiškė, kad žemės ūkis nėra raketų mokslas, jisai visko išmoks, bet ministras turi ateiti dirbti, o nesimokyti. Ir jisai atsistojo ne žemdirbių pusėje, o Briuselio įstatymų, žalios ekonomikos ir pats kartais nesupranta, ką kalba. Aš kai dabar važiuoju per kaimo, sustinku su ūkininkai, sako, apsaugok viešpatę nuo tokio ministro. Praktiškai šitie 3 metai buvo neklestėjimo, o žemės ūkio, kaimo naikinimo metai. Prezidentas turi prisiimti atsakomybę. Prezidentas turi prisiimti atsakomybę ir šponą Gentvilą, kuris turi rodyti pavyzdį, bent savo miške nekirsti plinai, ir nerodyti visuomeniai, kaip nedar elgtis. Apskritai, apie Gentvilo veiklą, jeigu būsiu išrinktas prezidentu, aš pažadu, kad na, tokie veiksmai neturėtų turėti senaties terminų. Už juos reikia atsakyti politiką. Trumpi atsakymai, tik tai priminsiu. Dar didžiausia Gitano Nausėdos padaryta klaida šioje kadencijoje, kas tai būtų jūsų manimu? Aš kaip žmogus gamtos ir kaimo vaikas, aš labai pikavant jo, kad jisai nepaliko savo namų tam rezervate ir neįsikėlė į Turniškes. Parašyta, kad prezidentas turi rezidenciją. Jisai apsigyveno šitam name. Žinote, puškorio atodangai, užsieniečiai atvažiuoja ir sako, kieno tas namas. O ten yra raudona linija nubrėžta ir parašyta, šitas namas pastatytas teismo sprendimu. Ir ten gyvena Lietuvos Respublikos prezidentas. Gerai, didžiausia premjeras padaryta klaida. Didžiausia premjeras klaida, nežinau, charakterio nepakeisi. Reikia, aš teko dirbti kartu, ponė Šimonytė dirbo ministerijoje, ateidavo į komitetą atsiskaityti, buvo labai kompetentinga, labai tvarkinga specialistė, aš visiems sakydavau, reikia pavyzdį rodyti, bet, pavyzdžiui, kaip jinai dabar pasielgia Anušausko atžvilgiu, tai yra nepateisinama. 10 kartų reikėjo išvaryti iš darbo poną Gentvilą, 10 kartų ar 20 poną Navicką, bet Anušauskas savo pareigas atliko. Kitas dalykas yra politiniai nesutarimai, kurie kenkia ne tik tai pačiai valstybei, bet ir valstybės visam prestižui. Stiprios valstybės pagrindas. Žmonės, smulkus ir vidutinis verslas. Keliamės į klausytojų klausimus, irgi paprašysiu trumpų atsakymų, nes laiko labai mažai. Didžiausia grėsmė Lietuvai. Didžiausia grėsmė karas. Moliūginis klausė, ar mums turi rūpėti, ką šneka popiežius. Jisgi vainikas totalus, turbūt norėjo pasakyti vatnikas, bet tik to. Mums nesvarbu, ką kalba popiežius. Jisaigi neliepia priimti atitinkamus įstatymus, bet girdėti jo nuomonę reikia. Svagūninis, jei galėtumėte nukeliauti į praeitį, pasižvalgyti, kaip ten kas buvo, kurį laikotarpį ir kokią vietą pasirinktumėt? Net nežinau, geras klausimas, į ateitį tikrai nenorėčiau. Gal norėčiau pasižiūrėti 1500, kai buvo Lietuvos statutas priimtas ir kaip ten tuo metu ta žmonės gyveno, iš tikrųjų būtų įdomu. Klausytojas klausė, Rytas ar Žalgiris? Žalgiris. Taip pat klausytojas klausė, vienas geras ir vienas blogas dalykas iš Tarybų sąjungos. Na, blogas iš Tarybos sąjungos. Blogas, kad nebuvo laisvės, ta žodžio laisvė buvo apribota, buvo daug labai blogų dalykų, vieno neįskirčiau. Gero, kad galbūt buvo požiūris į darbą, į tą skatinimą jaunimo veiklos, na, iš tikrųjų, šiandienė situacija rodo, kad mes esam nemažą visuomenės dalį palikę na, savieigai ir nepadedam jiems. Bet tada ar dabar geriau gyvenu? Dabar. Jo gaila klausia, ar tamstos dalyvavimo rinkimuose tikslas laimėti prezidentūrą, ar nukanalizuoti balsus nuo kitų kandidatų?
Atsakysiu atvirai. Aš daug metų, nuo 2017 metų, esu išrinktas Sąjūdžio už Lietuvos miškus pirmininku. Mane į šias pareigas pasiūlė profesorius Antanaitis, pirmasis atkurtos Lietuvos miškų ūkio ministras. Jis man prieš pat mirtį pasakė, Gintautai, tu saugok miškus, sako, aš galbūt padariau klaidą, kad visi mūsų valstybės miškai netapo valstybės. Reikėjo tiem žmonėms, kurie anksčiau turėjo tarpukarį miškus, atiduoti jiems pinigais, o valstybė pati būtų tvarkiusi miškus. Aš einu su ta žinia visuomeniai, kad žiūrėkim tą, ką mes turim. Žiūrėkim į mūsų turtus, ką mes jūs galime išsaugoti. Dėja, iš dabartinių prezidentų, tiek iš pono Nausėdos, tiek iš pono Vėgėlės, apie žemės ūkio problemas, kaimo problemas, apie miško gamtosaugos praktiškai nieko nesigirti. Šimonytė, Vėgėliai ar Nausėdai išreikštumėt palaikymą? Ignui Vėgėliai išreikščiau palaikymą. Ačiū Jums labai, kad skiriat laiko. Laida jau baigėsi. Šiandien studijoje buvo save išsikėlęs kandidatas Gintautas Kniukšta. Šią laidą vedžiuos Jonė Salygaitė. Dar bandysime pasikalbėti kitose laidose su dabartiniais šalies vadovais, tai Gitanu Nausėda ir Ingrida Šimonytė. Labai laukiame jų mūsų studijoje. Na, o kaip ir sakiau, šiandien tiek. Ir Jums klausytai sakau gražios likusios dienos. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta prezidento rinkimams. Laida parengta Žinių radio iniciatyva.